gibisi. Galim galim galim, kainarim norim norim padaryti viską, kad viskas būtų varin, jėga šiandien manęs neliūdina, nes aš gerdžiu savo mėgiamą muziką. Aš nebenoriu jums šiandien matyti. Baikinį fiestą baigtą. Jūs metėt mikrofono stovą ir sužalojo dvi moteris ir vieną vyriškį. Ką darysim? Aš padariau koncertų turą per Lietuvą ir užsikaliau tiek babkių, kad aš čia galėčiau visus sužaloti ir dar man liktų apmokėjus. Bet tai brangiai. Dabai, stabdom fonogramą, viskas. Stabdom, dabai, tą. Dok, eki, tam žmogės man pinigus. Eki, gausi pinigų. Ir gausi.